Sveiki, aš bitės profas Linas. Ar esate susidūrę su situacija, kai turint dvi Facebook paskyras ir norint abiejomis naudotis tuo pačiu metu, tenka vieną paskyrą atjungti ir prisijungti kitoje? Paskyrų perjungimas užtrunka šiek tiek laiko ir sukelia nepatogumų. Samsung įrenginyje su One UI vartotojo sąsaja šią problemą išspręsti labai paprasta. Pasitelkite funkciją Dual Messenger. Dual Messenger galima naudotis iš esmės visuose naujesniuose Samsung Galaxy įrenginiuose. Tik ji gamykliškai būna išjungta ir šiek tiek paslėpta nustatymų gausoje, tačiau įsijungti ją yra labai paprasta. Įėję į nustatymus renkamės išplėstinės funkcijos, o tada šiek tiek žemiau matome Dual Messenger. Čia rasite visas telefone įrašytas programėlės, kurios gali veikti su šia funkcija. Toliau tiesiog pažymime programėlės, kuriomis norime naudotis su dviem skirtingomis paskyromis. Tada telefonas paklaus, ar norime diegti programėlės kopiją. Spauskime Diegti. Visą tai atlikus, išmanusis sukurs programėlių kopijas, kuriuose galėsite naudotis savo antrą paskyrą. Programėlės veiks kartu, gausite pranešimus iš abiejų vienu metu. Be to, programėlės kopijai galima priskirti ir skirtingus adresatus. Tai labiau aktualu Viber arba WhatsApp programėlių naudotojams, nes jos naudoja telefonų adresatų knygutės kontaktus. Tą galime padaryti įjungę funkciją naudoti atskirą adresatų sąrašą. Čia paspaudę tiesiog programėlės kopijoje prisidėkite norimus kontaktus. O jeigu norite daugiau sužinoti apie įvairių įrenginių funkcijas, galimybes, naujienas ar kitus patarimus, kreipkitės į mano kolegas profus, dirbančius didžiausių miestų bitės salonuose. Arba apsilankykite bitės puslapyje profus skiltyje.